Nu ką, visų pirma, noriu pasveikyti Žalgirį su puikiom rungtynėm, Šarūną trenerių visą kolektyvą. Gerai pasiruošė rungtynėm. Aišku, matyt, to ir skiriamės Eurolygos komanda nuo Europos taurės komandos. Lemiamais momentais daug klydom, nepasirinkom reikiamų sprendimų, ko pasekoje pralaimėjom. Tai buvo labai rezultatyvos rungtynės jums, ko ta Žalgirio gynyba galbūt buvo išskirtinė nuo to ankstesnių mačų? Na, manau, Žalgirio irgi nebuvo labai rezultatyvas, gal sakykim, pasinaudojo keliom mūsų klaidom, todėl rezultatas paaugo. O šiaip, na, jau minėjau prieš rungtynės, kad tokio pobūdžio rungtynės nebūna jos rezultatyvas, nes tai yra daugiau nervų karas. Ir mes matėm pirmus du kelinukus, kada baigėsi 30-20 tokių rezultatų. Sustabdyti, skaitau, Eurolygos komandą tokią kaip Žalgiris, kur visa Europa nesustabdo. Sustabdyti 30 taškų per du kelinukus, tai aš manau, mūsų komandai tai yra geras pasiekimas. O šiaip taip, šiandien strigom puolime, mūsų snaiperiai nepataikė ir vėl mūsų bėda dvitaškiai iš po krepšio. Jeigu, manau, būtume sumetę visus tos laisvus, sakyčiau, metimus iš po krepšio, kur Krisas Krameris prametė praėjimus, Mavro neįmetė, manau, kad galėjo rezultatas būti ir kitoks. Petersonas po dviejų labai gerų rungtynių šiandien praktiškai buvo nelabai toks matomas, ar ne, tai buvo žaidėjas, kurio šiandien labiausiai trūko? Na, taip, jam šiandien gal nesiklosti, bet neturiu jam didelių priekaištų, sakykim, lemiamų momentų. Jis, na, ne visada žaidėjo lygis matuojamas taškais. Jis yra racionalus, su dideliu IQ krepšininko. Komanda kitaip žaidžia, kaip jis aikštelė, jeigu ir neįmeta. Na, sunkių momentų jis žino, kaip pasielgti su kamuoliu. Mes matėm, reikiamų momentų jis įmetė netgi tritaškį, gal biškį per vėlai, bet kaip ir viskas su jo gerai. Taip, jis nebuvo toks rezultatyvus kaip po rankinių prieš tai, kur mes davau po 20 taškų, bet didelių priekaištų aš jam neturiu. Apie šias rungtynės buvo labai daug kalbama, kad tai rungtynės praktiškai dėl tos kovos, dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone. Ar galima sakyti, kad tos viltys buvo truputį tolsta nuo Lietuvos ryto? Na, tolsta, bet aš sakiau prieš rungtynės, prieš konferencijų, dar yra daug rungtynių, kurias irgi reikia laimėti. Šitom rungtynėm viskas nesibaigė. Nežinau kaip Žalgiris, bet mes turim žaisti visą jėgą, kad laimėti ir išvykoj prieš tą patį Lietkabelį, išvykoj prieš Neptūną. Ir aišku, pergalės atveju šiandieną, jeigu būtume laimėję, taip, būtume laikinai buvę pirmoje vietoje, bet dar yra eilė rungtynių, kurias irgi reikia laimėti. Todėl dėl to pirmavimo, sakykime, nesibaigus čempionatui, aš nelabai ir pergyvenau. Mums svarbu buvo sužaisti geras rungtynės. Na, manau, rungtynės gavosi neblogos, mes kelis kart buvom paleidę rungtynės iš rankų, vėl sugrįžom į varžybas, iki pat paskutinės minutės kovojom. Kaip minėjau, techninis brokas nedavė mums šiandieną prisertinti, gal taip kaip norėjom, bet didelių priekaištų komandai neturiu, kovojom taip kaip galim. Na ir šiai dienai lygiai tokie, Žalgiris yra stipresnis negu Rytas. Kas taip išmušė Žalgirį, išvežė tą šiek tiek pabaigoje, kai tos spaudimo sumažino skirtumą? Na, spaudimas ir išmušė, mes naudojom eilę skirtingų gynybų, kurios daugeliu atveju pasiteisino. Na, džiaugiuosi, kad ruošėmės, darėm, būtent vat, šios gynybos mums ir padėjo laikytis paviršiuje, taip kad Žalgiris turėjo bėdų, nelaimėjo taip paprastai. Ir aišku, mes žinom, kad laimėti Kaune kiekvieną kartą, na, tai neįmanoma. Manau, kad mes turėjom neblogas rungtynės šiandien. Rungtynių pabaigoje Jasikevičius paprašė minutės pertraukėlės, bet Žalgiris iš esmės nelinkė tą, kas mes galėjo mesti. Ar neturit kažkokių pretenzijų, ar viskas buvo tvarkoje? Ne, turiu tik padėkoti Šarūnui, nes mes gynėmės iki galo, bet suklydom ir jei Žalgiris būtų norėjęs, būtų dar įmetęs, bet jie pasielgė labai garbingai. Ir ačiū žaidėjams Žalgirio ir Šarūnui, kad valdo komandą, jaučia pagarbą praloštai komandai ir na, tai tik po šią krepšinį. Nu ką, labas vakaras. Malonu, kad laimėjom. Manau, žaidėm gana solidžiai, kaip sakant, ne savo geriausią krepšinį, bet tikrai gana solidžiai, ypač gynyboj.
Ir aišku, kaip visą laiką mūsų komanda išėjus 18 taškų į priekį, mes atsipalaiduojam. Ir jau kaip atsipalaiduojam, paskui jau tikrai labai sunku persilaužti ir kaip sakant, iš naujo įeiti į rungtynes. Tikrai padarėm aibę jau pirmoji pusė psichologinių klaidų, kurios paprasčiausiai neleido taip dominuoti, ant kiek gera buvo mūsų gynyba. O sakau, nuo tų 18 taškų ir gynyba mūsų gana sukrito ir nesupratom, kurios yra stipriosios rankos, nesupratom, kurie yra metikai. Nu ir aišku, 19 klaidų yra absoliučiai nepateisinamas dalykas ir spaudimų mus baudė Rytas Klaipėdai per taurės finalą ir šiandien ruošiamės, kaip matom, pas mūsų žaidėjus yra 10 klaidų, kas yra per didelis skaičius, bet sakau, pagrindė esmė yra, kad komanda nemoka žaisti prie didžiulio skirtumo. Pliuso, Rytui kaip ir viskas aišku buvo. Vienas kelias sugrįžti, pradėti žaisti fiziškai ties pražangos riba ir sakysim, mes tam neatsakėm, nebuvom pasiruošę ir pasidarė kažkokią tai intrigą. Tai praktiškai LKL buvo antros labai geros rungtynės Žalgirio komandai gynyboje, ar tai galima sakyti, kad tampa kokia gera tendencija prieš šio lygos startą? Nu, labai svarbu, kad mes gerai gintumėsi, bet vėlgi sakau, mes neturim žudiko instinkto ir visą sezoną mes jo neturėjom. Netgi mums yra kažkiek tai geriau yra eiti į rungtynės, kaip trečiam kelinį, jo vidury mes žaidžiam apylygiai. Nes tada, žinau, vyrai yra įsitempę maksimaliai, susikoncentravę ir tų klaidų daro mažiau. Vis dėlto čia yra jaunų žaidėjų įda, kaip sakyti. Jie atsipalaiduoja, kažkur pajaučia, kad galbūt visas darbas yra padarytas, bet sakau, jeigu tu turi plus 18, stenkis eiti iki plus 28. Tai tik tai toks mentalitetas galimas, bet dėja nepavyko ir sakau, pasipylė klaidos ir kažkiek padėtis susikomplikavo. Galima sakyti, kad Brendonui Deivis buvo labai geras rungtynės tiek puolime, tiek ir gynybos stovėjo, ne? Nu, tikrai nesutinku su tavim. Taškų yra gerai, aibė klaidų psichologinių. Sakau, tikrai nenorėčiau sakyti, slogios rungtynės tikrai buvo iš klaidų pusės ir nelabai išpildėm detalių, sakau. Dar atrodo, vyrai tikrai išėjo užsivedę ir gynyboje atidavė, bet paskui, sakau, prie plus 18 mes visiškai pradėjom atsainiai elgtis, mes negrūvom ant kamulio, nenusiemėm kamulio po baudų metimų. Sakau, aš galvoju, kad buvo galima žaisti rungtynės paprasčiau. Žaidžiant su pagrindinėm LKL komanda, neturinčią klausytės praleisti tik kiek daugiau negu 100 taškų, kas vis dėlto lemia tokius gerus gynybos rezultatus? Nežinau, sakau, šiandien irgi gera gynyba buvo, sakysim, tik tai pirmą pusę, ko gero. Antrą pusę mes pradėjom nelabai ir kai pradėjom keistis gyvenamaisiais, mūsų aukšto ūgiai nesuprato galbūt su kuo, sakau, nu, buvo aibė psichologinių klaidų. Skaičiai, gal ir okei, pirmą pusę buvo tikrai gera. Kažkur gynyboje, kažkur mus iš tikrųjų nenubautė porą kartų, kur galėjo lemti kokias, galbūt porą tritaškių. Klausimas biškiai apie kitus dalykus. Tel Avivo Maccabi klubas priėmė drąsų sprendimą ir vietiniam čempionate žaisti tik su daugiausiai skirtinga komanda. Ir taip pat buvo daug reikalų su Atėnų Panaikos komanda. Koks būtų jūsų vertinimas ir galbūt aktualiau Lietuvai, ar tas Maccabi sprendimas ar ne? Ar Žalgiriui kažkada negrėsė kažkokie panašūs ieškojimai, jeigu tvarkarsi intensyvus ir Eurolygos rungtynė daugės? Nu, dar porą milijonų į biudžetą ir galim dvi komandas statyti į tą LKL. Bet šiaip tai toks, aš sakau, aš ir labai artimai bendrauju su Nikola ir Vujčičium ir taip toliau. Nu, aišku, žinot, visi tie sprendimai iš pradžių atrodo tokie kaip pusiau revoliucija, ne, ir tikrai aš bandžiau aiškintis, kodėl jie taip daro, aišku, jie turi savo argumentų, sakau, mum taip paprašiau, mes negalim to daryti, nes paprasčiausiai neturim pinigų.
Bet sakau, žinote, visi, kai prasideda kažkokie tokie sprendimai, visą laiką galvoji, kad nu, turi kažkokią tai nuomonę, kad nelabai pavyks, labai sunku, skirtingi treneriai, skirtingos komandos, galbūt jau net jiems bus ir per mažai rungtynių, jeigu tu jėmi, taip sakykim, kokį 10 mėnesių sezoną. Tai sakau, įdomu, kaip jie tą padarys, tikrai aš manau, kad visa Europa žiūrės įsitempus. Ir sakau, įdomu, kas dėl PAO, tai aš jau sakiau, aš neįsivaizduoju Eurolygos be PAO, be Janakopoulos šeimos, taip pat ir dabar esu, taip pat, kaip sakant, nusistatęs, man tai yra labai brangi komanda, sakysim, iš visų užsienio komandų, kur esu žaidęs, ko gero pati brangiausia, ir tikrai nenorėčiau, kad jie išeitų iš Eurolygos, žinote. Dar dabar tiesioginį reisą į Atėnus padarė, iš vis fainai.